Bet patiniai spalva kokia. Gali priimti čia kaip medžiagos, kaip malachitą, kaip tai, kaip visą kitą. Ir va kiekvieną padėmę, kas buvo spalvas. Taip. Nu ką, ir dėl to, kad panėlė, panėlė, kad panėlė, Nusavinas, ačiū. Labai tik menininkai. 21 amžius, kada ten įskyrus, man vaikauti, kad tai buvo vienas. Tai jau This is generator.